Laidą Vienam gale kablys remia Larus. Visi žiūrintis laidą Vienam gale kablys. Šiandien mes norime pagauti pirmosius ešerius dropshotam. Apie įrankį šiandien papasakosiu žuklės pabaigoje, bet idėja kokia, kad nu, jau dabar tas metas, kai turėtų pradėti kaip tešeriai. Mes atvykome į Mingės kaimą, bet vanduo labai labai kakava, matomumas nu, gerai, čia pusmetris maksimum. Srovė pakankamai didelė ir aš labai norėčiau, aišku, kad čia būtų viskas skaidriau ir lėčiau. Tada ešerys dabar tokį lapkričio mėnesį nėra ypatingai aktyvus. Ok, pabandysim čia, bet kadangi jau įsiruošėm pakeliauti šiandien, tai galvoju, net pakeisim keletą vietų. Pradžiai pasižiūrėsime, kas vyksta čia, gal pavaikščiosim, paieškosim, nes kartais būna didesni ten ešeriai, mažesni ten ir pažiūrėsim, kas vyksta. Pradėjo. Kiaurai guma. Siaubiaks koks mažas. Bet godžiai. Atėduo. Guma. Žuvis. Siauba. Yra mažųjų ešerių Mingės šou. Nu šitas bus paaugę. Už aną didesnis iš pirmų. Nes pažiūrėjau, kaip kotas linksta. Oho, ne, apgavo toksai pat. Nu, ir čia tie taškuoti dar nemariniai, matai. Bet tai kai susigrūda ką viską. Dideli dar, man atrodo, užėjime tik tai. Nu va, keletą šerėlį užtraukiu ir aš suprantu, kad gali būti, kad didesnių nebus. Arba didesni kažkur yra, arba dar apačioj, prie įėjimo, ten mes nenusigausim. Arba jie dar atmatoja yra, iš Mario atėjime. Nes vanduo čia buvo aukštas iš principo, labai aukštas, dabar jisai krinta. Bet vėl liktai planuoja lietų, bet minėja vis dėlto ta vieta, kur daug geriau, kai vanduo yra ramesnis. Ir kai jisai ramesnis, tada daug ir daug smagiau gaudyti. Skaidresnis, aišku, gali varijuoti spalvom gumų. Galioja tokia taisyklė, kad kuo vanduo yra purvinesnis, to guma turėtų būti didesnė, nes jis turėtų ir išvibruoti, nes žuvis taip gerai nemato tokiam va vandenį. Ir aš labai mėgstu gaudyti ešerius mažais guminukais, kai jie yra atsargus, tokie lėti, labai šaltam vandenį. Bet va, kaip šiandien tu niekur nesidėsi, turiu gaudyti 2,5 colio, netgi 3 colio guminukais, tai jau toksai pakankamai didelis, kaip šaltam vandenį. Bet būtent, kai tu jį išvibruoji, tada žuvis jaučia ir virpesius. Mažiukas būtų labai sunku. Ir tad gali gauti dar vienas yra. Nu kaip jie didėja, tie tokie. Visi panašus.
Visi tokie patys bakūrai. Nu ką, reikia pasikeisti vietą, man atrodo, nes šitokių aišku galim privanoti, patys matėt. Ežeriukas, bet tokių neįdomu gal. Nerimtai. Vienareikšmiškai, kodėl drupšotas, vis dėlto aš jau keletą vėlyvų rudenų propaguoju labai drupšotą būtent. Nes aš manau, kad masalo išlaikymas vienoj vietoj, neaktyviam ešeriui, vis dėlto lapkritis ir dar prasidės ir dar gruodis, manau, kad ledo nebus. Tai tas papurtimas ir išlaikymas vienoje vietoje masalo tikrai turi perspektyvą pakankamai didelę. Dabar, ką jūs matėte, tai aš operuoju tik tai labai ryškiom spalvom keitecho guminukų, nes iš principo vanduo ant tiek purvinas, kad aš negaliu čia natūralaus. Aš bandžiau, aišku, įkišti porą kartų, bet matau, kad reakcijos jokios. Tiesiog ešerį reikia matyti kažką tai ryškaus. Tai tokį atvejį, jeigu jūs papuolat į upę ir gaudat žuvį kiekavindėm vandenį, tai būtinai arsenalį reikia turėti labai ryškių gumų, oranžo, salotos, tos pačios vadinamosios pinkos, nes, aišku, jin geriausiai matoma. Ir ką mes darom drupšotą, tai suteikiam vibraciją tiesiog, užmetam vienam taške. Yra kibimų, bet maži žuveliokai. Va taip va, prasipurtam, vėlgi prasivedam, padarom tą tokį džiginį variantą, pakeičiam vietą ir vėl purtam žemyn leisdami, ką aš labai mėgstu sraviai daryti. Vėl pravedam kažkokį tai tarpą ir keičiam vietą ir būna taip, kad atrandame tą vietą, kur daugiausiai stovi žuvėliokų. Bet dabar tokiam variante, kaip šiandien mes gaudom, tai vat jau mikro džiginės kotas guli už manęs, lengvas kotukas. Ir aš jo nenaudoju. Srovė didelė, 10 gramų čia neša. Aš nenoriu, kad man neštų, aš kad galėčiau išlaikyti žuvį ir masalą vienoje vietoje, rasti žuvį. Tai aš naudoju rimtesnį kotą. Turi pilkrosą TCX 892, bet jis yra iki 23 gramų. Ir aš dedu drąsiai 20 gramų svarelę pačioj. Jeigu aš turėčiau kuotą iki 10 gramų, aš jau perkraučiau kuotą, man būtų nejauku, ant stravės, jisai taip neišdirbtų masalą ir pagavimai būtų prastesni. Dėl to aš visada vežuosiu porą kuotų su savimi žvejybą, kad išsiaiškinčiau, kaip gali kipti šeriai. Bet jie taip pat kabina, bet jiem ir guma per didelė ir žuvis per mažas. Turiu aš su jais reikalų. Nes jeigu dabar vat, pasimčiau tavo kotelį, ten iki 15 gramų, kaip turiu, nieko gero iš to nebūtų. Tai vėlgi sroviai ir tokiam vandenį reikia ir pasirinkti įrankį, kad nors galėtum jį valdyti ir gaudyti žuvį. Tai va, darom pertraukėlę, kad galėtumėm pasikalbėti. Kaip matėte, ešerių šiandien iš tikrųjų daug, tik tai tas dydis norėtųsi, kad būtų didesnis, bet koks yra, toks yra, nieko nepadarysi. Iš tikrųjų dabar jau daug kur sudėtingo sąlygo žuvauti, aukšti vandenis ir reikia prisitaikyti ten, kur gali. Bet Mingė iš tikrųjų tokia smagi vieta, nes pernai tai čia ešeriai kibo iki pat kalėdų, kol neužšalo. Tai aš manau, jeigu tas vanduo dar nebus toksai rūdas, po truputį kris, daugiau ešerių vis ateidinės ir ateidinės didesni. Apie dropshot sistemėlę, nu, aš galvoju, kad kažką čia naujo dar išrasti labai daug neįmanoma, bet iš principo yra tam tikri niuansai, kuriuos norėčiau, kad atkreiptumėte dėmesį. Visų pirma, tai kaip matot, kad kablys yra visada veriamas tiesiai per gumos nosį. Va taip. Guma yra neveriama ant kabliuką išilgai, o yra kabinama va taip va, tada tik tai gerai dirbs. Apie svarelių
darbo atstumais aš jums jau kalbėjau, kad kartais reikia užsilginti, kartais reikia užsitrumpinti. Tai viskas priklauso nuo žvejybinės praktikos ir aišku nuo dienos, nes kaip jau supratote, gali aukščiau, gali žemiau ešerys būti. Dabar apie pačius kabliukus. Kabliukai vėlgi, kaip matote, yra trumpakočiai, lenkti. Mazga, kaip užriš dropšotą, jūs galite visi pasižiūrėti YouTube, ten viskas labai paprasta, nes čia labai ilgai makaluoti reikės ant šito vėjo. Idėja kokia, kad kablys turi būti trumpakotis ir lenktas, va tokie dėkojus, man Hunterhokai labai patinka, labai graži forma jų, lenkti tokie, aštrus kabliai iš tikrųjų ir gali ten naudoti didesnį, mažesnį numerį, viskas priklauso nuo to, kokia guma jūs kertate. Šiandien kadangi žuvis nėra didelės, tai negalėjom pabandyti labai didelių masalų. Aš esu labai, labai mėgėjęs be tradicinių keitekų, Swing Impacto arba Easy Shinerių. Aš labai mėgstu patį įvairiausią kreatyvą. Tai ką turi smagaus keitekas, tai aišku mūsų žinomus visus Crazy Flapperius. Jau šituos jau tikrai atsimenat, kaip mes oryčių lepojų gaudėm gražiai ir nesais. Toliau jie turi Little Spiderius, va tokius va. Jie iš tikrųjų gražus labai ir man yra labai gražiai padėję pagauti vieną kitą žuvį. Ypatingai šiemet va teko gaudyti lepojį, tai nesigirsi, bet buvo toksai momentas, kad 20 metimų, 20 ir šerių ir būtent ant spaiderio, kurį tu pakratai, nu jis turi savo tą va tokią kreatyvinę ir sienėlį, ir kojytės, kai užsideda, tai jisai dirba viskas iš eilės. Dropšotai kartais tai iš tikrųjų būtina ir didesnė žuvis mėliau griebė tokį masalą atkreipdami dėmesį. Aš galvoju, šiemet mes dar tikrai pagaudysim, ne paskutinį kartą. Iš tikrųjų dropšoto netgi masalai šiek tiek skiriasi, tai netgi keitekas irgi leidžia labai daug masalų, apie kuriuos aš jums kalbėjau, tai seksi šedai, va tokie, kaip matote, jie jau padaryti griežtai. Su tokiam tiesiom odėgytėm ir būtent virpindamas, tu išvirpini tą odėgytę ir labai labai gražiai sunervuoja žuvį. Tai atkreipkite tai dėmesį ir tiesiog reikia vėlgi bandyti, bet aš kaip sakiau, ruduotas metas, kai verta užsimti dropšotų, vėlyvas ruduo. Kai galite išlaikyti masalą vienoj vietoj ilgai, kai galite stambinti svarelį, jums neneša saulė srovietos galvakabliotos vadinamosios kulverstuką, kai jūs daužate į dugną. Vėlgi yra lėtesnis pravedimas. Ir jeigu kalbėt apie svarelius, tai svareliai būtinai turi būti vėlgi įvairių svorių. Viskas priklauso nuo srovių arba nuo gylių be abejo. Bet kartais reikia, pavyzdžiui, kad srovėjai, nu jeigu, kaip jau sakiau, čia pradžiai laidos, jeigu gaudėt su mažyčiu, ir bus didelė srovė, tai jūsų darbą visą taip ir tokį sumūtins ir nebesigausto tokio pastovaus, gražaus virpėjimo masalo. Tai kartais reikia imtis stambesnius svarelius kaip šiandien, tam, kad išlaikyti masalą kuo ilgiau vienoje vietoje ir kad jisai dirbtų iš tikrųjų smagiai. Tai va, ir ką, kaip sakiau, keitekas turi begalę masalų, begalę variantų varijuoti ir dabar džiugi žinia, kad vėl turime didelę siuntą. Gavo galų galia rytis pačių vairiausių, nuo lydekinių iki ešerinių, tai galėsit toliau drąsiai visą rudenį bandyti įvairias spalvas ir modelius. Ir tikrai pagausit gražių žuvų. Einam žuvą. Tai tokia pirma mūsų laidos dalis. Na, o norėdami sužinoti daug daugiau apie dropšotą, apie rudeninę žuklės, apie vietas, junkitės visi pas mus, žvejo TV Patreon platformą, ten visi laukiami, ten visą laiką geros žinios, geros naujienos ir visa tai, kas daro mūsų žuklės smagesnį.